Mačiau daug žinų. Švietelė. Ir kartais nebijami gauna, turi programėlės dažniausiai važiuoja. Čia gerai. Labas vakaras, mėly žmonės, mėly Zitos draugai, kolegos, muziejininkai, Pasvalio muziejus visas atvažiavo į labai malonų susitikimą. Iš tikrųjų, prieš Kalėdas pats tas laikas mums susitikti. Gera proga, iš tiesų puiki proga susitikti knygos sutiktuvėse. O Kalėdos ir Adventas tai labai puikus metas, kada skaičiuojame visus padarytus darbus, kada su viltimi žvelgiame į ateinantį laiką. Tai taip ir pasibūkime, sutikdami knygą, pasidžiaugdami, galima sakyti, ne tik 1 metų darbų, o daugelio metų tyrinėjimo, kruopštaus tyrinėjimo rezultatu. Į mūsų kolegės Zitos Pikelytės knygos pristatymą sutiktuvės atvyko ir nemažai svečių, todėl leiskite juos pristatyti. Pirmiausia, norėčiau pristatyti knygos fotografas Antanas Patamsis, Panevėžys, to žmogaus, apie kurį rašyta knyga, giminaitį, anūką Artūrą Patamsį, kuris atvyko su šeima iš tolimos Kretingos, iš Išgirsime jo žodį ir ne tik, su siurprizais atvyko ponas Artūras Patamsis. Malonu pristatyti Vilniaus Dailės akademijos Kauno fakulteto menotyrininkę, docentę daktarą Vaidą Almonaitytę Navickienę, kuri pasidalins su mumis įžvalgomis ne tik apie Patamsio, ko gero, knygą, bet ir apskritai apie miestovaizdžio tradicijos formavimąsi modernėjančioje tarpukario Lietuvoje. Taigi lauksime jūsų žodžio. Dar norėčiau pristatyti muziejaus vadovą direktorių daktarą Arūną Stramską, kuris buvo knygos recenzentas, taigi jam vienam iš pirmųjų knyga pakliuvo į rankas, jis turi savo tvirtą nuomonę apie šią knygą ir aišku, tą nuomonę pasakys. Ir dar noriu pristatyti knygos dailininkę, be kurios mes neturėtume tokio gražaus knygos formato, Asta Radvenskienė. Ir tikriausiai neatvyko, tarp mūsų nėra knygos redaktorės Ievos Pulaikienės. Ir visa šita komanda, kurios dėka atsirado knyga, fotografas Antanas Patamsis, Panevėžys. Pirmiausia, pradėkime nuo miestovaizdžio tradicijos, kuri formavosi, kaip sakiau, modernėjančiame tarpukario laike Lietuvoje. Ir apie tai labai prašytume žodį tarti mūsų viešnią, ponę Vaidą Almonaitytę Navickienę. Labas vakaras, gerbiama kultūrą besidominti ir fotografiją besidominti publika. Paprastai labai mėgstu pasislėpti už skaidrių, nes paskaitose gal būna šiek tiek lengviau tą daryti, bet šiandien gal truputėlį kitoks žanras ir buvau paprašyta
trumpai papasakoti, kas turbūt dedasi aplink, kada fotografas Patamsis gyvena, nusprendžia fotografuoti, kada jisai tai atranda kaip aktualią veiklą. Tai pirmą dalyką, kurį reikėtų suprasti apie tarpukarinę fotografiją, tai tai, kad jinai iš esmės remiasi mėgėjais. Ir mėgėjai šiuo atveju yra pačia geriausia prasme, todėl kad toje Lietuvoje geografinėje, ar ne, kurioje nėra Vilniaus, tai nėra nei vienos profesionalus fotografus ruošiančios mokyklos. Geriausiu atveju jie gali atsivežti tam tikras žinias, sakykime, iš Sankt Peterburgo, kai kurie jų atsiveža jas iš Maskvos, iš tuometinių tenai aukštųjų mokyklų arba tenai komandiruotų turtingų tėvų ir išsilavinusių tarpo, bet tai yra labai mažas ir siauras segmentas fotografijoje, kuris pačios tarpukario fotografijos iš esmės neformuoja, nėra tokie sunkiasvorė, kažkokie tik prabėgantis. Tai realiai mokyklos nėra. Vilniuje tuo pačiu metu, aišku, veikia jums žinoma fotografų, jeigu domitės miestovaizdžiu, tai Jano Bulhako mokykla, nes Stepono Batoro universitete jis yra įsteigęs fotografijos katedrą, turi savo mokinių, studentų, kurie yra jo tikrieji pasekėjai. Ir ten kaip ir yra ta mokykla. Tačiau dėl tuometinės politinės situacijos, tai nesusijungia niekaip. Tiesiog per tą tvorą nėra kaip perlipti. Ir tik 40 metais tai, kas vyko Lietuvoje, tarkime, Kaune, Palangoje, tame pačiame Panevėžyje, ir tai, kas vyko Vilniuje, jie tik tai tada sužinos vieni kitus ir pažins. Matydavo šiek tiek iš korespondencijos, iš parodų, bet tokio bendro jungtinio susitikimo, sukuriant kažkokį bendrą meninį artefaktą, tai nebuvo. Va čia toksai kertinis įdomus labai dalykas. Vienintelė beje vieta, kur buvo, sakykim, tai pusiau profesionaliai ruošiami fotografai, tai buvo tokie aukštieji kursai, kurie veikia Kaune pilotų mokykloje, kadangi Lakūnų generalinis štabas ir šiandien, ir tada tarpukarinė Lietuvoje buvo Kaune, ten, žinot, ir aerodromas buvo veikiantis ir šiandien, tai va ten ir tie kursai buvo, bet jie fotografuodavo tokias grinai topo nuotraukas su tokio neįtikėtino dydžio fotoaparatais, tokio, net negalėjo pavadinti fotoaparatai, tai tokie kaip gal kažkoks storas, labai riebus teleskopas, kuris kurdavo topo nuotraukas. Tai, ką jie užfiksuodavo, realiai buvo valstybės paslaptis ir tik tai va, šiomis dienomis galima pasižiūrėti, ne ką sukurdavo, sakykime, bet ką jie užfiksuodavo. Ir 32 metais daugybė žmonių iniciatyva, kuriems buvo aktuali ir svarbi fotografija, 1932 įsisteigė Lietuvos fotomėgėjų sąjunga. Ir va ta sąjunga šiek tiek užsiima fotografinės košės virimu Lietuvoje apskritai. Tai įdomus faktai yra tokie, kad pirmoje jų parodoje, kuri vyko labai greitai po įsteigimo 33-aisiais, parodoje dalyvavo tokie nesuvokiami skaičiai. 44 autoriai, kurie pateikė 880 nuotraukų. Tai čia dar tokią parodą reikia turėti jėgų apeiti, bet tai ką rodo? Tai aišku, rodo tokia, sakykime, labai mėgėjišką kokybę pačioje pradžioje, rodo negebėjimą atsirinkti, kas tiktų būti eksponuojama. Bet fotografų būtų matyti savikritiškų ir drauge kūrybingų, nes iki 37 metų, kurie yra apskritai tarpukario kultūrinė viršūnė ir architektūros prasme, ir fotografijos ir visų kitų kultūros veiklų, buvo jau tik tai 14 fotografų ir jie jau tada pateikė 261 fotonuotrauką ir taip po to užaugo iki 40, kada susitiko su vilniečiais. Bet aš apie tai jau ką tik paminėjau. Tai buvo keletas asmenų, kuriems buvo labai aktualu paaiškinti kitiems, kodėl reikėtų fotografuoti ir kaip reikėtų fotografuoti, ir kaip reikėtų įtvirtinti tą savo fotografavimo veiklą. Ir žiūrėkime, čia po truputį atsiranda tokie terminai kaip kraštovaizdis, miestovaizdis, vietovaizdis. Tai Steponas Palupaila, kuris
buvo kitos giminingos sekcijos vadovas, jisai vienijo matininkus ir kultūrtechnikus. Dar trumpai paaiškinsiu, kad matininkai ir kultūrtechnikai, jie tiesiog dirbo laukuose ir fotoaparatas buvo jų darbo priemonė. Tai jie tada natūraliai daug visko prifotografuodavo ir drauge su fotografais mėgėjais dalyvavo toje veikloje. Tai jisai rašė taip, kad kai pamatė užsienio autorių fotografijas, sako, jog krinta į akis motyvo smulkmeniškumas, pusė veido, kreivai įkalta vinis, medžio šaka, mašinos detalė. Ką jisai čia rašo? Jisai rašo realiai apie tai, kai jisai pamatė, kaip atrodo tarpukarinė fotografija užsienyje. Ar artimam, ar tolimam, pavyzdžiui, Čekija, Latvija, ta pati, gal Vokietija, šiuo atveju išbraukim, bet pavyzdžiui, Prancūzija, Italija ir jisai Lenkija, tarp kitko. Ir jisai mato tą tikrąją modernėją fotografiją, kuri yra kaip meteoras, jinai iš tiesų yra labai tokia dekonstruota, taip kaip jisai ir rašo, kažkokia kreivai įkalta vinis, medžio šaka, mašinos detalė, fotogramos ir įvairūs labai konceptualus menas, toksai konstruktyvistinis menas, ir pripažįsta, kad tikro modernizmo nuotraukas jisai gali netgi pavadinti beveidėmis ir abejojo, ar daugeliui gali patikti toks menas menui. Tačiau Lietuvos fotomėgėjų darbai, kurie visuomet stengiasi, vėl toliau cituoju Kolupailą, iškelti savo kraštą, jo manymu buvo tikroji parodos vertybė. Reiškia, žinot, toks kaip Munchausenas pats save turi kilstelėti, nes bendrame meninėme kontekste šiuo atveju lietuviai yra labai tradicionalistiniai, labai nuosaikus. Jau vien ta paroda, kuri buvo 37 metais Paryžiuje, parodė bendrame kontekste, kad mes atvežėm tokią, na, sakykime, šiek tiek sumodernintą mukelę ir bandėme ją pateikti kaip savo tautos vertybę ir išskirtinumą. Ir sakykime, kad mums tai visai pavyko, nes tolimesnėme kontekste matysim, kad ilgainiui iš šitų pagrindų susiformuos Lietuvos fotografijos mokykla, kuri jau bus žinoma užsienyje kaip labai inovatyvi ir įdomi. Taigi, toliau jisai rašo, kad tai aiški tradicionalizmo tendencijos apraiška, kurios paveiktos fotografijos pasižymėjo korektiškumu, nuoširdumu ir nuotaigingumu. Reiškia, tarpukario fotografija turi būti korektiška, nuoširdi ir nuotaikinga. Tai pasak Kolupailos, lietuviškoje fotografijoje mažiau naudojama tik viena moderniosios fotografijos išraiškos priemonė pars prototo, tai yra dalis vietoj visko arba mažuma pasakanti daugiau nei visuma. Šiandien per Labas rytas buvo Kalėdų tom miestelėje tokia frazė, taip, kad mažiau yra daugiau iš tiesų. Taip, tai nors kitos visos modernios fotografijos išraiškos priemonės, tarkim labai aukšti žemi rakursai, toksai varlės žvilgsnis arba iš labai aukštai, šviesos šešėlių kontrastai, po to medžiagiškumas, kažkokios ištrauktos faktūros, labai mums nepritiko ir iš tikrųjų negalėjo atliepti tam korektiškumui, nuoširdumui ir nuotaikingumui. Galėčiau paminėti, jog visą tai yra užkoduota labai senai, nes 1914 metais, pagalvokite, yra praktiškai pirmo pasaulinio karo aplinkoje, Pranas Mašiotas Varpe jau spausdino tokius žodžius: suskupti, rinkti medžiagą mūsų kraštui iliustruoti. Ir tai, ką daro, dabar jau pereisiu prie autoriaus, apie kurį šiandien kalbam, fotografas Patamskis, iš esmės yra labai kontekstualu ir labai atitinka tai, kas buvo tuometinėme laikmetyje. Tai visi tie ryškesni žmonės, pavyzdžiui, Palangoje Ignas Stropus, paskui toks fotografas Jokūbas Skrinskas, kuris beje nušluostė nosis visiems kauniečiams, nes jisai truputį prieš 30 metus atsikraustė iš Birštono į Kauną, ten apsigyveno ir pamatė, daug gražios architektūros paėmė ir nufotografavo. Ir pirmas išleido Kaune albumą. Nors Kaune jau dirbo tuo metu ir Augustinas, ten ir Milaševičius, ir Orentas, visi žymus miestovaizdžio fotografai, bet žodžiu, kad atvykėlis, jisai tapo tam kieme žvaigždė ir užsidėjo tokį labai rimtą pliusą, nes 30-ieji metai, Vytauto paminėjimo metai, matyt skirta lėšų ir jisai jas kažkaip tai pasičiupo. Tai va, Ignas Stropų paminėjau Palangoj, tą patį Kolupailą, po to Ingelevičių vėlgi Kaune, Vytautą Augustiną, visišką architektūros ir miestovaizdžio fotografavimo žvaigždę,
Stanišauską, Lukošių, kuris pratęs viską sovietmečiu. Iš esmės yra labai kontekstualu ir būdinga. Todėl aš kažkokio, sakykime, tokios didžiulės nuostabos apie Patamsio kūrybą ir tai, ką jisai užfiksavo, net nematau. Man tai yra labai integralu ir nuoseklu, kad taip nutiko Panevėžyje. Ir dar vienas įdomus niuansas, kurį norėčiau pridėti, tai apie tai, kad Patamsis buvo kariškis ir fotografavo. Kariškiai panašu, kad tarpukario kariškiai apskritai tuo labai dažnai užsiėmė, nes kariškis buvo kaip ir profesija jų, ar ne? Bet jie mėgėjiškai tą darė pakankamai dažnai. Mano pačios senelis panašu, kad su Antanu Patamsiu galėjo kažkur tai prasilenkti, nes pulkas, kuriame jisai tarnavo, buvo visai netolies. Jis buvo Ukmergėj. Ir kol senelio neperkelė į Kauną, tai pažiūrėjau į metus, jie tiesiog galėjo pratybose kažkur tai prasilenkti ir galbūt net padiskutuoti apie fotografiją. Bet jis irgi buvo visiškas mėgėjas. Nes tiesiog profesionalų mokyklos nebuvo, reikėjo iš savų jėgų, savo lėšomis ir savo iniciatyvą fotografiją kurti ir stiprinti. Gal būtų ir viskas, nebent norėtumėt manęs ko nors dar paklausti. Iš tiesų, mėgėjai, naudokime progą. Vaida atvyko pirmą kartą į Panevėžį ir labai profesionaliai, va taip, pavastų paskaita, ne? Su tokia dalykiška paskaita. Tai labai profesionaliai miesto vaizdus nagrinėjanti. Gal turime klausimų iš tiesų? Paklauskime. Nesakiau viską, ką norėjau. Aš turiu klausimą. Ar Panevėžio miestovaizdis Lietuvos kontekste turi kažkokių savitų bruožų? Geras jūsų klausimas. Tai Panevėžys pirmoji lyg kaip ir, sakykime, kaip tie miestai, kurie neblogai laikėsi tarpukariu, jie jau savaime yra labai fotogeniški. Ar jisai kažkaip labai ypatingai išsiskiria bendrame kontekste, negalėčiau taip teikti, nes, sakykime, trūksta tokio vieno arba kelių fotografų, kurie būtų atskleidę tuo metu projektuotą architektūrą šiek tiek intensyviau. Patamsiui tai yra tekę daryti, pavyzdžiui, jis Songailos banką, kuomet fotografavo, man atrodo, kad jis gal tą padarė visai sėkmingai. Nes, pavyzdžiui, Kaune Songailos, pagrindinis didysis Lietuvos bankas, tai jisai nėra nufotografuotas taip, kaip norėtųsi. Bet žinau ir priežastį, todėl kad nėra kaip jo apimti. Su tuometinė technika, su dabartinė technika yra sunku, jis yra labai spraustas perimetriniam užstatymui ir nėra kaip gerai sukurti nuotraukų. Tai tada lieka nuotraukos iš aukštai. Bet atkreipkite dėmesį, nėra labai ryškų ir gerų Lietuvos banko nuotraukų. Yra tik tai segmentai, visokie įeigos, portalai, visokios tvorelės, dekoras, mažoji architektūra, bet ne visas bankas drauge. Nesunku yra nufotografuoti. O šiaip jisai yra, sakykime, labai panašus, kaip buvo visur. Bet tiesiog pats miestas visą laiką diktuoja tam tikrą fotografiją. Tarkime, Palangoje visą laiką rasite ieškojimo suderinti kraštovaizdį su tuometinė architektūra. Kaune visą laiką rasite tiesiog labai daug tokių panoraminių vaizdų, kur yra gatvių perspektyvos į tolį. Dabargi Panevėžyje žiūriu, kad daugiau yra kaip po vieną tarsi objektą bandoma 3/4 planų prisiderinti. Tai kiekvienas miestas diktuoja, nes miesto vaizdis yra miesto įvaizdis fotografijose ir kaip sukursi, taip ir bus. O kaip Jūs manot, ar turėjo įtakos tai, kad, aš manau, kad turėjo įtakos, nes Jūs minėjot visus ten ir Milaševičių, ir Naruševičių, ir visus Kauno fotografus, kurie jau buvo kaip fotomėgėjai ir ten nuolat paskaitos vyko, mokymai. O Patamsis buvo išmokęs, kaip ir sakė, pusiau, nesakyčiau savamokslis, jis išmokęs iš į dvarą atvažiuojančio fotografo. Tai ir kitas dalykas, jūs prisimena tą priešpriešą tarp amatininkų, tai Patamsį būtų galima priskirti prie amatininkų, nes turėjo savo fotoateljė.
ir tų fotomėgėjų. Ar jūs čia tos priešpriežos nematot? Nes juk Patamsis irgi norėjo būti, jis spaudos fotografas norėjo būti. Bet kažkodėl, matyti, man taip susidarė įspūdis, kad iš periferijos, iš rajono yra labai sunku patekti į tą sritį, bet jis visiems pasiuntinėjo nuotraukas ir tai kas skautino. Bet gal būtų pasikeitęs jo likimas, jeigu jį būtų priėmę į žurnalistų sąjungą? Na, žodžiu, teikti, kas būtų, jeigu būtų, tai gal yra šiek tiek iš mano pusės neprofesionalu. Aš galėčiau galbūt paliudyti, kad Vytautas Augustinas irgi pradžioje labai beldėsi į tą spaudą, kol pamatė, kad jo darbo metodai yra tinkami, nes jis puikiai fotografavo ir reportažus, o po to gebėjo publikuoti to modernėjančio Kauno fotografijas ir netgi gebėjo jas išspausdinti, sakykime, prasisukti tada, kada buvo Kaune vokiečiai. Ir lygiai tais pačiais metais galima vėl matyti tiesiog su vokiškais užrašais tas pačias nuotraukas. Reiškia, jis sugebėjo net su jais bendradarbiauti. Galbūt Patamsiui trūko šiek tiek ir kažkokio tai ryžumo ar apsukrumo, ne? O dėl to, ar fotostudija kenkia darbui lauke ir miesto fotografavimui, tai nenorėčiau taip teikti ir netgi nenorėčiau sutikti, nes visi ryškiausi miestovaizdžio fotografai turėjo savo studijas ir jie sėkmingai fotografuodavo dėl labai paprastos priežasties. Už portretą yra mokami pinigai ir iš portreto gali gyventi. Tai taip buvo Čechavičiui, taip buvo Zatorskiui, lygiai taip pat buvo fotografui Fleury ir kitiems, ir tam pačiam Strinskai, kurie aš minėjau, jisai Birštone turėjo paviljoną, tokį, sakykime, dabar pavadintumėm kažkoks prancūziškas pompadour stilius, toks labai visas pukuotas tas jo paviljonas buvo, bet jisai ten irgi dirbo kaip, sakykime, tas ne amatininkas, bet profesionalas. Profesionalai beje turėjo irgi savo sąjungą. Jie įsteigė 25 metais ir jie buvo patys pirmieji, bet jinai tiesiog daugiau buvo apie mokesčius, kurių mokėti ar nemokėti, negu apie tą kūrybą. Tai sakyčiau, kad darbas su studijoje visiškai netrukdo profesionalumui vystytis lauke ir atvirkščiai. Čechavičius praktiškai fotografuodamas nieko neuždirbo iš savo ankstyvųjų fotografijų, čia turiu omeny 19 šimtmetį, jo pabaigą, jisai pragyveno iš portretų. Taip, kad tai turėtų kažkaip dėrėti, nes tas, kuris geba žiūrėti per objektyvą, geba pagauti kadrą, tai gali specializuotis daug kur. Tai nėra taip svarbu. Tenai ten arba ten. Nes, pavyzdžiui, gyvas klasinas Romualdas Požerskis tai sako, kad apskritai šalies fotografijos lygį nurodo taip, kaip fotografai geba fotografuoti aktus. Vienas iš sudėtingiausių žanrų. Ačiū mielai Vaidai. Ir noriu dabar paskaityti ištrauką, kuri iliustruotų, kad ir studijoje dirbdamas Antanas Patamsis siekė meniškumo. Naujiena. Visi gražiuojasi kino žvaigždžių fotografijomis ir jas gaudo, todėl, kad jos yra meniškos. Naujai atidaryta elektros fotografija Antano Patamsio vienintelė Panevėžyje įrengta didmiesčių foto ir kino studijų pavyzdžių. Ir čia pat Panevėžyje daromos tokios nuotraukos. Todėl kiekvienas panevėžietis gali turėti malonumo nusifotografuoti artistiškai prie nepaprastai stipraus, dirbtinio, daugiau kaip 5000 vatų stiprumo elektros apšvietimo, kombinuojamo atitinkamai kliento norams ir jo charakteriui, visai laisvai, įvairiausiai ir moderniškai. Kviečiu gerbiamąją visuomenę įsitikinti su aukšta pagarba fotografas Antanas Patamsis, Panevėžys, Klaipėdos gatvė numeris 23. Tai va, meniškos nuotraukos buvo daromos ir fotoateljė. Taigi fotografui iš tiesų labai svarbu laikas. Tada, kada jis įamžina momentą, ar ne, paros arba metų laikas. Bet žiūrint į fotografijas, kurias jūs čia matėte,
labai svarbu ir istorinis laikas. Ir man dabar jau maga paklausti knygos recenzentą, mūsų gerbiamą direktorių Arūną Stramską, kaip Antano Patamsio fotografijos atspindi tą istorinį laiką Panevėžyje 20 amžiaus 40-metis. Na, Vitalija čia provokacijas visokias daro. Iš tikrųjų, tos istorinio laiko sąvokos yra įvairios teorinės prieigos, yra ciklinis, yra linijinis, yra prancūzų kai kurių istorikų minimas ilgasis laikas. Mano kaip istorinio to laiko samprata daugiau yra tokia socialinė. Yra įvykių ir socialinių procesų laikas. Tai Patamsis čia puikiai viską pas mus parodo. Jisai dokumentavo miesto 4-ąjį dešimtmetį nuo bendrųjų vaizdų iki smulkių tokių kasdienio gyvenimo elementų. Pažiūrėkit ten į vaiko ir motinos šitą mokyklą Smilgiuose ir pamatysite daug detalių, kurios paprastai prasprūsta nuo istorijos tyrinėtojų ir dokumentuotojų akių. Iš tikrųjų, laikas dar turi dar vieną matmenį, ten tas kalendorinis laikas. Tai 4 amžiaus praėjo, kai Zita pradėjo tyrinėti mūsų tos miestovaizdžius. Ir prasidėjo viskas nuo pradmenų. Ir tuo metu mes žinojom nuotraukas, nepažinojom autorių ar žinojom labai mažai apie juos. Bet tas praėjęs laikas mums davė Zitos tyrinėjimai labai daug tokių svarbių dalykų. Ir įvyko Panevėžio miestovaizdžio kūrėjų pažinimo procesas. Dabar daugelį mes jų pažįstame, žinome jų biografijos detalės, kurios ne visada tikrai susiklosto labai lengvai. Kaip ir Patamsio atveju, tai čia ilgą laiką buvo didelis kliūtis ta jo emigracija, kai mes nežinojom, nuo kurios, kaip ten jo toliau likimas klostėsi, bet paskui giminaičių pagalba visa tai buvo atstatyta. Tai aš tik tai apie tą laiką noriu pasakyti, kad šitas 4 amžiaus buvo turiningas ir rezultatyvus. Ir pristatoma knyga yra nuotraukų, kurios jau yra ikoninės miesto nuotraukos, ten laikrodis prie Masiulio knygyno, ar katedros vaizdai, ar dar kažkas. Yra ir nepažįstamų nuotraukų ir labai svarbu, kad yra keletas reportažų. Mes Panevėžyje nedaug turime reportažų, tai čia yra Patamsio reportažas apie 37 metų katalikų kongresą, tai iki šiol bent aš žinojau tik 2 ar 3 nuotraukas, o Zita sulasiojo iš archyvų, padarė ten kokį 10 nuotraukų reportažų. Ten per tas 2 dienas, kai vyko tas kongresas, Patamsis viską ten vaikščiojo ir fotografavo. Taip pat mes šiek tiek geriau žinojom Smetonos vizito reportažo, daug nuotraukų, bet čia irgi buvo jisai papildytas. Ir kas mane labiausiai nudžiugino ir nustebino, tai atsiradęs amatų mokyklos fotografijų reportažas. Na, atrodo tokia proziška veikla, aš irgi įsivaizdavau, ten jie kokie staliai ar tinkuotojai ten mokosi, pasirodo nieko panašaus. Aukšto lygio technikos mokykla, elektrikai daro visokias schemas, maketus, stulpų ir perjungimo kažkokiu aparatu ir aš tą pamačiau ir supratau. Tai iš tikrųjų sveikinu Zitą pabaigus projektą, kuris tęsiasi 7 metus ir šiais metais ypatingai intensyviai, ir čia yra to projekto paskutinis ir pats svarbiausias taškas.
Bučkis. Dėkoju direktoriui. Iš tiesų knyga yra, na, sakyčiau, tokia unikali dėl to, kad sudaryta tarytumai iš 2 dalių. Vartydami ją nuo pat pradžių susipažįstame su Antanu Patamsiu, tai yra lyg biografinė apybraiža. Mes sužinome jo tėvų gyvenimo istoriją, jo vaikystės, šeimos gyvenimą Troškūnuose, paskui paėmimą į kariuomenę Mindaugo pėsčiųjų pulke ir tada pradėjo fotografuoti tas karinės fotografijas. Tada persikėlimas į Panevėžį, šeimos sukūrimas, atrodo toks gana laimingas laikotarpis, tas 4-asis dešimtmetis Panevėžyje. Įsijungimas į Lietuvos laisvės armiją, būnant šauliu. Ir vat ateina lemtingi 1944-ieji, kada jau tu, būdamas Lietuvos laisvės armijos karys ir šaulys, jau esi nebepageidaujamas savo krašte ir turi trauktis. Ir tas sunkus labai pasitraukimo momentas, o dar sunkesnis, ko gero, naujojo gyvenimo kūrimas naujajame pasaulyje, Jungtinėse Amerikos valstijose, keičiant ne tik tai šeimą, keičiant profesiją, nes Amerikoje nustota fotografuoti, pradėta statyti, tiesiog statyti. Tai ta gyvenimo apybraiža iš tiesų sukrečianti ir jį pristato ne tik tai žmogaus gana tragišką likimą, bet ir tautos sudėtingą likimą. Ir aš manau, kad šita patirtis turėjo lemiamos įtakos ir vaikams paliktiems Panevėžyje ir anūkui Artūrui Patamsiui. Tikrai turėjo šita senelio likimas ir palikimas ypatingos reikšmės. Nes ponas Artūras pakeitė net pavardę. Juk senelis iš mamos pusės ir ne tėvas. O ponas Artūras vadinasi senelio iš mamos pusės vardu Artūras Patamsis. Tai tikrai, matyt, tas paveldas senelio yra jam nepaprastai brangus. Apie tai, pona Artūrai, kviečiame kalbėti, bet prieš tai, kaip sakėte, jūs atvykote su siurprizu. Mes matėme Antano Patamsio vaizdus, ką matė jo akis, o dabar siurprizas mūsų ausims. Šiandieną yra apsiniaukęs rytas 1978 metai, rugpjūčio mėnesį 25 dieną. Liko kelios valandos iki išvežimo Gražytės aerodromo. Paprašė mane, kad aš ką nors įkalbėčiau jums pavežti į tėvynę Lietuvą. Ką jums dabar čia aš turiu pasakyti, ko jūs norėtumėt daugiau sužinoti. Tam reikia ne valandų, dienų, net savaičių. Gražytė prabuvo 5 mėnesius beveik, rytoj bus 5 mėnesiai, kai šią pasiėmė iš Kennedy aerodromo New York'e. Mes rodos, kad nieko neįsikalbėjom per šitą laiką. Daug ką kalbėjom, bet man rodos, kad kaip mes nieko neįsikalbėjom. Ką jie turėsiu pasakyti parvažiavus apie mane, tik jeigu jie atsimins, matė mano kasdienius žingsnius, mano darbus, mano gyvenimą. Gyvenimą tokį, kokį va čia reikia gyventi. Kraštas kitoks, oi koks didelis skirtumas, koks kitoks, negu mūsų tėvynė Lietuva. Kiti žmonės, kiti papročiai. Viskas yra kita.
aš Gražinai atidaviau visus labučius į praeities gyvenimą, į mano gyvenimą, kaip aš gyvenau, ką aš veikiau, ko aš pasiekiau, ką aš atlikau, ko neįstengiau, kas man nuskriaudė, ko man skriaudaus ir šiaip daug padarė, kur man geriausias mano noras ir mano viltis įsklaidė. Taigi girdėjome Antano Patamsio balsą, iš tiesų jisai atitrūkęs nuo savo šeimos, Panevėžyje palikė žmoną su 2 vaikais, 3 vaikais, atsiprašau, atsidūręs Jungtinėse Amerikos valstijose, kaip sakiau, gyvenimą kūrė iš naujo, bet norėjo viską palikti savo vaikams. Ir dėl to nusipirko juosteles, į kurias ir rašė magnetofono juosteles savo tiesiog visą istoriją, kaip jisai traukėsi iš Lietuvos, o paskui jau reikėjo atkurti iš gabaliukų tuos pasakojimus, sudėlioti į vientisą gyvenimo aprašymą. Taigi, ponas Artūrai, kviečiame jūs, nes jūs buvote didžiausias detektyvas, ar ne, kuris išsaugojo senelio ir raštu prisiminimus ir garsu. Jo, čia apie senelį galima būti, kaip aš sakiau, Lietuvos Forestas Gampas, čia ištisa galima būti ir filmą susukti apie jo. Apie jo gyvenimą, ypač pasitraukimą nuo 44 Liepos 17 dienos, kai pasitraukė ir pasiekė Jungtinės valstijas, tikrai dramatiška istorija. Man senelio gyvo matyti neteko, mes bendravome laiškais, kartą į metus tikrai paskambindavo ir man iš giminės teko garbė, ne garbė, bet įleisti urną į gimtą žemę parvežtą. Šiaip senelio dominavimą, egzistavimą šalia savęs aš jaučiau nuo pat vaikystės, tas atsispindi dar keistuose dalykuose. Nebuvau priimtas į spaliukus, nebuvau priimtas į pionierius mokyklinės nuotraukos be kaklaraiščio. Į komjaunimą įgrūdo rekrūtuose, kadangi sakė, tarybinė armijoje nekomjaunuolis negali tarnauti, vietoj to, kad paleistų namo, priėmė į komjaunimą. Nu, jo, o labiausiai pajutau senelio buvimą šalia, kad pagal tuometinį karo ministro įsakymą rekrūtuose negalėjau išbūti ilgiau kaip 3 mėnesiai vienoje vietoje. Ir mane spardė iš vieno dalinio į kitą, tai pradėjau nuo Petrozavodsko, kol atsidūriau prie Arkties vandenyno, toliau nebuvo kur, tai pradėjau spirti atgal į pusiaują. Nu, ir baigiau prie Suomijos sienos, taip pat ir aukšti saugumo karininkai būdavo pasikvies. Ten sužinojau būtent, kad visa korespondencija mūsų yra sekama, visi siuntiniai, visi telefoniniai pokalbiai, viskas buvo smulkiai sudokumentuota ir man pareiškė, kad viską apie tave žino. Tai va toks netiesioginis kontaktavimas su seneliu ir aš visą laiką primindavau ir apie tai žinojau, išliko gal iš vaikystės pirmoji atvirutė senelio kalėdinis sveikinimas man atsiųsta 66 metais, jau konkrečiai man senelis mano, kad artūrėlis muzikantas. Nu, nedaug apsiliko, bet išlaikiau tą atvirutę. Situacija pasikeitė, kada mama nuvažiavo į Jungtinės valstijas 78 metais. Tai buvo jau galėjom sužinoti tikrą istoriją, kas nutiko nuo 44 Liepos 17 iki 78, kaip jis gyveno, kaip jis traukėsi per Vokietiją, tikrai labai dramatiškai. Telefonu ką mes galėtum, apie orą šnekėti, apie užderėjusias braškes ir viskas buvo klausoma, visi žinojom, tai laiškuose irgi nelabai daug ką galėjo rašyti, nes laiškai visi buvo skaitomi ir kartais gaudavom vokus, net nevykusiai užklijuotus, matos, kad ten knysos įskaitė apie tai. Tai va girdėjom keletą epizodų, turėjom ir kasetę įrašytą didesnę, bet laikas toks buvo, kraustėmės ten į ten, dalis to
archyvo ir pamiršo, pranyko. Šiaip tai tas knygos atsiradimas, aišku, turėtume pirmoje eilėje padėkoti pačiam Antanui Katamskiui už jo norą rašyti, fiksuoti įvykius. Principą, kai aš sakydavau, kai išsilaipino iš generolo Bleko į Amerikos krantą pirmieji 142 lietuviai, tai buvo 142 istorijos žmonių parašytos. Žmonyse, bet reti, kurie užrašė visą tai. Ir laikant po archyvą, žiūrėsim ištrauką iš senelio užrašų knygutės. Tai iš Setos kautynių jis pasitraukė į Karaliaučius stengdamasis, bet jau Šilutėje rusų tankai jau ten traiškė vietinius gyventojus ir jam prasimušti nebuvo galimybės, jis Priekuliai palieka griovėje motociklą, taip ir rašo. Priekuliai griovėje palieka motociklą, bet sugebėjo gražiai užrašyti valstybinį numerį, variklio numerį, rėmo numerį, ką jisai palieka griovėje. Daiktai palikti pas gyventojų šalia Priekulės, mano kostiumas, mano marškiniai išeiginiai, viskas uždokumentuota. Toliau, jeigu, pavyzdžiui, kelsimės jau 47, jau pabėgėlių stovykloje Würzburge, senelis užrašo ant kelių popieriukų matytą sapną. Susapnavo savo žmonos Vladislavos mirtį ir iš tikrųjų po 2 metų Vladislava mirė. Ir čia jis užrašė savo sapną jau pabėgėlių stovyklą ant kelių popieriukų. Tas jo bruožas nesikeitė ir toliau. 72 metais skrenda iš sesers iš New Yorko į Floridą. Matomai kažkur tai registratūroje pasiema tą keletą popieriukų ir dokumentuoja. Lėktuvas pakilo 7:30-20 sekundžių, po 17 sekundžių buvom 17 tūkstančių pėdų aukštyje. Gražus debesiukai, vandeninas matos, vandenino nebesimato, atnešė valgyti į visą kelionę iki to, kol atsirakino buto duris Kortmajose rašė. Dėl ko aš tą rodau? Pat iš tokių nuotrupų reikėjo sukurti visą tą istoriją. Netoli nuo obels nukrito ir kita obelis, tai mama. Lygiai tokia pati buvo ir aš paveldėjau tą patį. Mama irgi. Jos dokumentavimas buvo irgi, kas po ranka. Čia važiuojam iš New Yorko. 119 mylių pravažiuota, 7:24 minutės, 16 sekundžių, įsipylėme kūro, viskas dokumentuojant, kažkas užrašų knygutės, staiga pereina į kitą formatą, jau čia rašo apie Vašingtoną, senelis rodo Baltuosius rūmus, įpasakoja, kaip lankėsi pas Kennedy. Ir toliau eina visokie receptai, tas. Esminis ir labai svarbus įvykis apie senelio mirtį. Tai eina rauginti agurkėliai, čia tas, Tėtušėlio mirtis. Rašyta esamuoju laiku, kada skambino iš Floridos, iš Kortmajoso ligoninės, jis pasakė, kad 7 ryto autoįvykėje Antanas buvo partrenktas automobilio. Iki tol, kol jis 3 nakties mirė. Čia viskas esamuoju laiku. Ir toliau vėl. Pirkau tą. Ir ta visa informacija mamos yra išmėtyta, nežinau, kokia turbūt 50 svinių. Kas pakliūdavo po ranką ir visą šitą dalyką reikėjo susisteminti, sukelti. Ir aš labai stebiuosi, tai kad reikėjo gerbiamai Zitai viską rašant apie nematytą žmogų, perprasti, suprasti, aš daviau tą informaciją ir labai gražiai, tikrai vanetašą, nubraukiau, kai man atsiuntė į juodraštį. Va, tai, sakau, apie senelį čia galima būti, kaip jisai sakė, ne valandų savaičiai. Ir pabaigai, ką aš norėčiau pasakyti. Turiu 2 knygas. Kokie 2,5 kilogramų. Šitas 2 knygas Antanas Katamskis pasiėmė emigruodamas. Būtent 44 metais į savo krepšį įsidėjo tas 2 knygas. Tos knygos girdėjo Setos kautynių šūvius, jos pabuvojo Pilo mieste Karaliaučiuje, jų neatėmė net Leipcigo koncentracijos stovykloje, jos pabuvojo Šulenbergų sodyboje, Šulenbergai priminsiu, tai grafas Šulenbergas buvo bendražygis Stauffenbergo, tie, kurie pasikėsino į Hitlerį 44 savus buvo sušaudyti. Senelis dirbo jų sodyboje, jų, jie buvo priverstinai išvežtas. Jos pabuvojo, matė Adamkų,
jos pabuvojo Würzburgo pabėgėlių stovykloje, atplaukė į Atlantą ir tos knygos atsidūrė pas mane 98 metais. Tai yra pirmas leidinys Šapokos istorijos ir Naujasis testamentas Biblija. Šitas dvi knygas Antanas per visą gyvenimą nešė su savimi. Reikia įsivaizduoti, kokia kuprinė kareivio buvo. Kas ten turėjo tilpti, tai šitom knygom vietos buvo. Tai šitą visą svorį nešė iki pat smėlis. Tai va, čia trumpai, nes čia daugiau apie fotografiją, turbūt daugiau gerbiamą Zitą pasakyti. Labai ačiū. Tikrai autentiškus prisiminimus ir pagalvokim. Žmogus traukdamasis iš Lietuvos palieka brangų motociklą, aš įsivaizduoju, kažkur pakely, pagriory, o knygas nešas. Ir knygos keliauja su juo. Tai va, koks buvo Antanas Patamsis. Ir ačiū, kad saugot jo atminimą ir kad dalinatės, ir kad pasidalinat su Zita. Tai dabar ir noriu kviesti Zitą ir klausti jos, nes programa mūsų kolegė pradėjusi dirbti Panevėžyje, iš karto ėmė gilintis į vietos fotografiją ir iškėlė vardus ir vaizdus tokių fotografų kaip Tadas Bajorūnas, Vincas Firinauskas, Jonas Žitkus, bet knyga susiformavo per tuos 7 metus ir išėjo Antano Patamsio. Tai vat aš norėčiau Zitos paklausti, kuo ją patraukė būtent Antanas Patamsis ir tiesiog kaip gimė šitą knygą, šiek tiek plačiau. Aš tai galvoju, kad visada mus pasirenka pats darbas. Niekada negalvojau nuo vaikystės, net neįsivaizdavau, kad galėčiau dirbti muziejuje. Tai tikrai nebuvo mano svajonė ir net nebūčiau pagalvojus. Bet kai pasiūlė perimti fotografijos rinkinį, tai buvo va tas dalykas, dėl ko aš atėjau į muziejų. Fotografija domėjausi nuo jaunystės, man buvo pačiai smagu fotografuoti, o paskui jau gavus patį rinkinį ir pamačius, kiek daug yra gražių nuotraukų, visas tas praeities laikas mane įtraukė ir tada, jeigu tu matai nuotraukas, noris jas skleisti. Aš pradėjau dirbti 92 metais, kai nebuvo nei Google, nei tiesiog imdavom ir su direktorium tas nuotraukas, žiūrėdavom ir ką iš to galima padaryti. Tai pirmiausia, kad su kolegė Jūratė mes pristatėm Žitkų. Dar buvo galima surinkti atsiminimus šiokius tokius. Tada užkabino miestelių fotografų archyvai, pakliuvo. Bet vėlgi ne pati pasirinkau dėl to, kad pakliuvo Bajorūno stiklo negatyvai ir pluoštas nuotraukų. Lygiai taip pat kaip ir Firinausko stiklo negatyvai pateko pas mus, tai ir reikia su jais kažką daryti. Tada rašai projektą ir tyrinėjai ir skaitai, buvo parengtos parodos ir tai netiesa, kad tai pirmoji knyga. Pirmoji knyga galbūt va tokia didesnė, bet tos buvo apie Žitkų, tai net dabar pačiai šypseną kelia, pačios atšvietėm ten tuos kelis lapelius, bet norėjosi, kad žmonės sužinotų kažką daugiau. Lygiai taip pat apie Vincą Firinauską ir Tadą Bajorūną mažyčiai katalogėliai, pagal to meto mano supratimą, jie buvo išleisti. Gal kažkiek didesnis apie Povilą Šinskį iš Subačiaus ir ten jau užkvėpė nebe vieną Subačiaus miestelį, bet ir jisai Panevėžy dirbo. Taigi pirmasis buvo Žitkus ir jis tikrai nusipelno knygos, bet reikia kažkokios idėjos ar kad sugultų kažkas, galima iš tiesų vien tik tai albumą daryti. Žitkus yra tikrai labai įdomus ir
jo va tos raudonojo teroro nuotraukos labai reikšmingos. Taip, kad mes tų žmonių turim, kuriuos dar galim parodyti. O Patamsis tai labai paprastai. 16 metais pristatydama Panevėžio albumą, kur buvo vaizdai panaudoti Henriko Grinevičiaus kolekcijos, tokia buvo sutartis, kad ten tik tai Grinevičiaus kolekciją dedam ir nieko daugiau. Aš tik tai toj kolekcijoje pamačiau Antano Patamsio miesto vaizdų, panoramų, buvau nemačiusi, nes į muziejų iš tiesų neplaukia dideliais kiekiais tų istorinių nuotraukų. Arba jeigu jų žmonės atiduoda, dažnai atiduoda tai, kas nebereikalinga, įpirkti nelabai galim. Na, žodžiu, visą laiką buvo tokia problema. Ir man susitarus su Henriko Grinevičiaus sūnumi Tadu, kad jisai leis ne tik tai susipažinti, bet per ilgą metų laiką mes sutarėm, kad ir leis publikuoti. Tai man buvo didelis dalykas, nes mes galėjom susiskaitmeninti. Taigi aš tas nuotraukas tada galėjau matyti, žiūrėti, nagrinėti. Ir pristatant albumą sugalvojau, kad reikia padaryti, tokią crazy parodą 2x2. Viena fotografija šiuolaikinio fotografo, viena Patamsio. Tai va, iš tos parodos Patamsio nuotrauka ir yra, 31 berods metai. Ir paprašiau mūsų Gintaro Lukoševičiaus, kad maždaug iš tos pačios vietos nufotografuotų Panevėžį, kaip jis atrodo dabar. Ir reklama pasklido visai netikėtai, nes apie Patamsį aš nežinojau nieko daugiau, kaip buvo radus kelias bylas Centriniam archyve ir kad jisai pasitraukė į vakarus. Ir tik tiek. Ir vieną dieną skambutis ir prisistato, kad skambina Patamsis. Tai man čia buvo didelis šokas ir tada, kai jau pradeda ateiti pas tave medžiaga, aišku, kaip ir Artūras sakė, kad man negiminaitį ir nesigilinus į to šeimos istoriją, tai buvo iš pradžių irgi vakarai skaitimai ir laiškų. Tie laiškai, aišku, dabar skaitmeniniu formatu išsididinti gali, tai tuos perskaityti gali. Tačiau, kaip ir sakiau, kaip ir sakė Anukas, kad jie vienas rašo apie savo buitį, čia pat papasakojo vaikystės prisiminimą, čia pat vėl nuklysta kažkur ir tuos tada, kažkur skaičiau, bet tikrai norėčiau tą ir vėlgi skaičiau skaitai, nes nepasižymėjai kažkaip. Tai va, sudėti į vientisą, sulipdyti į vientisą tekstą, aš nežinau, iš pradžių nemaniau, kad bus knyga, kadangi leido naudotis medžiagą, tai pirmiausia buvo straipsniai, kažkokios publikacijos, pranešimai konferencijose ir kuo daugiau aš domėjausi, skaičiau tos visus atsiųstus užrašus, tas visokias nuotraukas dėliodama, supratau, aš skaičiau ir man buvo įdomu. Tada galvojau, kad jeigu man įdomu, tai galbūt tą istoriją galima papasakoti labai lakoniškai, tikrai neįsiplečiančią, kaip sakoma, tikrai gali būti keli tomai prirašyti, bet tai jau ir bus gal per daug. Tai va norėjusi papasakoti ne vien kaip fotografo likimą, nes fotografas jisai buvo porą dešimtmečių, nedaugiau, ir tai Troškūnuose pirmiausia atidarė ateljė. Iš Troškūnų tikriausiai nuotraukų irgi prisirinktume, jeigu eitume per žmonės iš kiemo į kiemą ir ten albumuose ko gero yra tų fotografijų, bet ką man pavyko rasti archyvuose ar atminties institucijose, tai iš Troškūnų, ten matysite, yra gal vienas kitas tik tai epizodas ir biografiniai dalykų, kur šeimą fotografavo. Tada jo epizodas kariuomeniai,
kai tarnaudamas kariuomeniai fotografuoja savo draugus, pažįstamus, bet ir vėlgi iš to laikotarpio, galbūt dabar tiksliai nepasakysiu, ar susipažįsta su tais karininkais ir užsimezga bičiulystė, ir man labai patinka, tai ne vienintelė nuotrauka, ten yra keli kadrai, kur pas karininką Rinkevičių yra prie vaišių stalo ir paskui žiemos metu prie nulipdyto sniego bobos ten. Nes tokių kasdieniškų vaizdų tikrai nėra daug užfiksuota, arba jau 4-ajam dešimtmetį daug fotografuoja tokių mėgėjų gimnazistų, kurie, iš tiesų, kaip ir mes dabar fotografuojam įvairius vaizdelius, net nežiūrėdami nei į rakursą, nei į kokybę per daug. Tai paskui Patamsio etapas, kai jis tampa Panevėžy fotografu. Ir tas noras jo, kaip ir minėjau, siuntinėti nuotraukas į laikraščius, jis pats mini, kad jau Troškūnuose gyvendamas pradėjo siuntinėti ir nuotraukos buvo publikuojamos. Aš manau, kad tas jo charakterio bruožas ar noras fiksuoti įvykį, neportretuoti. Portretų netgi, aš nežinau, pastebėjot, mes tikrai su dailininkė daug ką ir atmetinėjom. Ir čia tikrai nėra visos nuotraukos iš Eucharistinio kongreso, ką teko rasti, ne visos nuotraukos ir iš Smetonos susitikimo su Smetonos vizitu irgi turėjo problemų, todėl kad gaunam mes fotografijas, ne visada galim nustatyti laiką. Ir turėjau labai ilgai padirbėti ir čia jau diskutavom ir bendravom labai daug su Centrinio valstybės archyvo darbuotoja Jūratė Katelytė. Šnekėdavom telefonu ir narkiom, taip čia užrašyta ir viena nuotrauka 1932 metai ir kita nuotrauka 1932 metais Smetonos vizitas. Tačiau vienoje nuotraukoje Smetona skiriasi ir apranga, ir jis važiuoja su ta pačia apranga karietoj, o kitoje nuotraukoje jau yra didžiulė vilkstinė automobilių. Tai vadinasi, negali būti tie patys metai. Taip pat gal mano labai užgaišta buvo paskui jau į pabaigą, tyrinėjant tuos, atstatinėjant tą laiką, nes visi norisi datą parašyti tikslę, kiek aš sugebėjau atkurti, nes lygiai taip pat ir buvo aprašyta laikraščiuose. Tai pagal aprašymą laikraštį, kurioje vietoje buvo, kas tuo metu vyko tą dieną, tai tas datavimas ir buvo toks, daug laiko reikalaujantis dalykas. Šiaip apskritai, visa knyga pareikalavo labai daug laiko ir 7 metai, nes nuo 16 metų, tai atrodo labai nemažai ir būtų galima čia parašyti ir kelias knygas. Tačiau tai mano yra tik tai gal daugiau laisvalaikio dalykas ir vienais metais įsigilinai, po metų paėmė tą pačią medžiagą ir vėl tu jos nebeprisiminė ir vėl iš naujo giliniesi. Tai tokių paklaidžiojimų buvo. O daugiau, dėl fotografavimo, ar Patamsis galėjo fotografuoti Amerikoje, tai kaip ir Anuta sakė, kad jau ir Panevėžy karo metais jisai nebefotografavo. Žitkus fotografavo, o Patamsis ne. Atradau paralelių tarp tų dviejų fotografų. Nors juos skiria amžiaus skirtumas, tačiau tiesiog skaitant pamatai, kad Patamsį mažą tėvai išsivežė iš kaimo į Ameriką užsidirbti pinigų. Žitkus, bet jau paauglys, su savo broliais ir seserimi irgi išvažiuoja į Ameriką užsidirbti pinigų. Tik tiek, kad jis pats jau ten užsidirba, išmoksta fotografuoti, Clevelande turi savo fotoateljė ir grįžta į Panevėžį. Aišku, dėl tėvynės ilgesio matyti.
Patamsio tėvai taip pat grįžta. Ir abu fotografai beklaidžiodami vienokio ar kitokio užsiėmimo bei ieškodami 4-ajam dešimtmetį atsidūrė Panevėžy ir 4-ajam dešimtmetį abudu tampa vienais iš tokių, sakykime, žymiausių fotografų. Žitkus gal daugiau portretistas buvo, o Patamsis daugiau tokio įvykio fiksuotojas ir tie reportažai mane irgi sužavėjo. Tai aš manau, kad visa ta medžiaga, kuri ateina pas tave, įpareigoja, kad su ją reikia kažką daryti. Tai taip kilo mintis ne tik tai albumą padaryti, bet ir šiek tiek tokią apibraižą viso žmonių gyvenimo ir ne vieno Patamsio, bet ir pasižiūrėti, kaip visos šeimos likimas klostėsi, tokiom nuotrupom, kaip senelių likimas, ten pasakojimas apie tai, kaip jie išsipirko su Amerikoje uždirbtų auksų iš tremties, arba kaip Pirmo pasaulinio karo metais bandė geriau prasimaitinti Šiauliuose slėpdami ten ir karvę, ir paršelį, arba tokie pasakojimai dar patraukė Patamsytės pačios prisiminimai iš vaikystės, nes jie gyveno toje vietoje, kur buvo įkurdintas žydų getas, juos iškėlė iš savų namų ir apgyvendino žydų namuose. Ir vaiko akimis pasakojimas, kaip jie atsikėlė į tuos namus, ką jinai matė, ką akis užfiksavo, kaip rado tos žydų vaikų paliktus žaisliukus ir parsinešė į savo kambarį žaisti, ir tėtis griežtai pasakė padėti ten, kur rado. Aš stengiausi tuos autentiškus pasakojimus įterpti į knygą, kad tai būtų ne mano perpasakota, o tiesiog autentiški atsiminimai išrinkti, lygiai taip pat ir ištraukos iš Patamsio laiškų. Tėčiui jisai rašo, jau apsigyvenęs Floridoje, apie savo būtį, apie savo namą, ir vis aliuzija į tėviškę, kad už mano namo krokodilai garsiau griežia dantimis negu Lietuvoje varlės kurkia. Tai va visokių ir tokių smulkmenų, tai ir norėjusi parodyti žmogaus gyvenimą. Na, o jeigu kalbėčiau apie fotografijas, tai aišku, jos reikšmingiausios yra savo miesto fiksacija. Nors man kai kurios irgi yra ir atrodo meniškos galbūt, bet vis dėlto ta fiksacija yra labai svarbi ir mes skaitom atsiminimus, tai yra viena, o kai tuos atsiminimus gali iliustruoti nuotraukomis, va tada, kai aš nagrinėjau Smetonos vizitą arba Eucharistinį kongresą vyrų, tai tiesiog va tada vaizdais tarsi ir keliauja. Tai aš manau, kad buvo verta tą knygą ir daryti tada. Ačiū, mieloji, kad savo laisvalaikį taip turiningai leidi. Bet jeigu aš tada šiaip vis vien norėčiau, labiausiai norėčiau padėkoti, nepasakiau, Astai. Asta buvo tas žmogus, labai žemai lenkiuosi mūsų redaktoriai Ievai Puluikienei, su kuria galėjau tartis dėl kiekvieno žodžio. Jeigu aš kažką ne taip pasakau, jinai pataiso ir tada mes žiūrim, ar nesikeitė prasmė. Tai labai kruopščiai išieškojom ir sakau, labai didelį ačiū sakau Ievai Puluikieniai. O su Asta tai buvo irgi kita pasaka. Aš užsikapšiusi savo ieškojimuose, palikau labai mažai laiko matyti.
nes man atrodė, va, čia ir apie tą, tas straipsnis parašytas, nu, čia sudėsiu, čia dar biškį praplėsiu, bet nieko panašaus, kai pradedi plėsti, na, neateina į galvą mintis arba užsižaidžiu va tuose datavimuose. Ir tada aš tikrai labai ačiū Astai, kad nu, mes ir pasiginčydavom, bet tiesiog užteko jai kantrybės ir nepabijojo išbandyti, bet tai, nu, aš jai netrukdžiau. Tiesiog įgyvendinti savo svajonę, man atrodo, ir jinai visai patenkinta rezultatu. Tai aš, atsiprašau. Iš tiesų, Zita sudėjo į knygą va, turinį visą, bet kad knyga taptų tokia, kokia ji yra, ji turi ir antrą autorių. Tas antras autorius, antras kūrėjas tikrai yra dailininkas. Knyga norisi, kad, nu, pirmiausia, paimti į rankas gražią knygą, vartyti, ar ne, ir tada, kada jau jinai tave patraukia, tokia, na, kūrybinga, išmoninga, graži, tada iš tiesų norisi į ją gilintis ir skaityti. Tai Asta nesutiko kalbėti, bet mes norime padėkoti už jos kūrybingumą, nuoširdumą didelį. Atrodo, kad pagrindinis Astos darbas ir yra knygų maketavimas, knygų dizainas, knygos menas, knygos dailė, bet stebėtina, kad ji, dirbdama prie skirtingų knygų, pati savęs nekartoja. Ji vis suranda naują kažkokį požiūrį, naują, na tiesiog kiekviena jos knyga yra atskira, nauja, kaip... Aš girdėjau, kad esu atpažįstama. Na, man tuo savo profesionalumu, Asta, ir esi atpažįstama. Taigi, šaunuolė, dėkui. Aš dar noriu padėkoti ir Artūrui. Tai va čia jums, jeigu ne jūs, nieko nebūtų. Aš noriu. Norėčiau padėkoti ir Vaidai, kad iš tiesų atrado laiko pas mus atvažiuoti ir labai įsijungti, bet labai ačiū. O tada... Ir dar noriu padėkoti savo kolegom, Arūnui, direktoriui ir Natalijai. Nes be kolegų pagalbos tikrai nieko nepadarytum. Tai labai va ir tau, Italija, ačiū, nes man labai daug streso kainavo. Aš tokia labai jaudinus visada, tai va tau, tai ačiū. Ir direktoriui, ačiū. Gerai, sėskis dabar Paskui. Iš tikrųjų galiu liudyti, kad mes su Zita keliaujam kiekvieną dieną pakeliui į namus. Tas pats kelias, arti greta namai. Tai visus šituos metus iš tiesų aš tikrai liudiju, kad problemos ją nuolat slėgė, kol šiandien turime tokį gražų jau produktą, tokį gražų dalyką, knygą Antanas Patamsis, fotografas Antanas Patamsis, Panevėžys. Na ir epilogas. Mane per visą gyvenimą lydi tokios prošvaistės ir prietemos. Kiekvieną kartą po audros ir debesuoto dangaus ateina ramumas ir skaidrumas. Atmink, gražyt, čia į savo dukrą, kad žmogaus gyvenime panašiai taip, kad papiltum šiupelę rūpaus žvyro ant kelio ir būtų šiurkštu ir labai nepatogu. Bet diena po dienos viskas išsilygina ir kiekviena dalelė atranda patogią savo vietą ir grįžta malonę nuotaiką. Taigi šitie Antano Patamsio žodžiai kaip ir epilogui labai tinka, nes žmogus turi savo likimą, savo gyvenimą,
Knygos irgi turi savo gyvenimus ir savo likimus. Tai norisi linkėti, kad Zitos knygos likimas ir gyvenimas būtų labai sėkmingas, ilgas ir laimingas, kur kas laimingesnis negu dėja paties Antano Patamsio gyvenimas. Tai to palinkėkime visi šitai knygai, ilgai, sėkmingai gyventi. Na ir aišku, už tai labai ačiū jos autoriai. Kas turite kokių žodžių sveikinimo, tai pasakykite dabar. Aš pasinaudodamas šeimininko padėtim, dar postscriptum vieną noriu pasakyti. Iš tikrųjų, Antanas Patamsis 2 kartus išvažiavo į Ameriką. Pirmą kartą išvažiavo vaikas su šeima, prieš Pirmą pasaulinį karą grįžo, 44 metais išvažiavo 2 kartą, taip jau aplinkybės susiklostė. Ir čia yra sąsajų su to dalyku, kurį aš dabar noriu jums pasakyti. Šiandien Lietuvos muziejų asociacija paskelbė šių metų muziejų apdovanojimo nominacijas. Ir kategorijoje muziejų ekspozicijos mūsų muziejaus ekspozicija emigruoti, pasilikti, grįžti pateko į trumpąjį 3 ekspozicijų sąrašą. Mes jau esame geriausieji, bet jūs dar kumščius laikykite, kad ketvirtadienį ir apdovanojimą duoda. Tai dar kartą, Zita, labai dėkuoju Jums ir aišku visam Panevėžio muziejui, čia pasirodo didelis kolektyvas dirbo. Dėkui, kad įamžinot mano senelio atminimą. Kas bet muziejininkai tikrai žino, kad labai nelengva ir paprasta išleisti knygą. Tai va, mes džiaugiamės, taip pat nuoširdžiai džiaugiamės, šiek tiek pavydim, kad mums nesiseka taip smarkiai, kaip jums leisti tokias knygas. Ir Zita, sveikinam su ateinančiom kalėdom, čia yra, kad saldžios būtų kalėdos. Ir dar įdėjom tokį didelį bloknotą ir parkerį, kad dar būtų ne viena knyga. Labai džiaugiuosi, kad Zita išleido tą knygą, prisimenu prieš keletą metų, kai buvau, Zita sako, ką daryti su tais tomais užrašų, sakau, susigaldysi, ateis laikas. Iš tikrųjų, labai aš irgi laukiu tos knygos ir nekantriai žiūrėsiu, vartysiu. Čia irgi, kad stiprybės būtų, žinokit, ne gėlės, bet iš kaimo gerybės tą. Sveikintojų nėra, tai iš tiesų labai dėkui visiems, kurie šiandien buvome knygos sutiktuvėse, kurie pasidžiaugiame kartu su knygos autoriais. Ir dabar norisi tik tai palinkėti jums šviesių, ramių, jaukių, ateinančių šventų kalėdų, gražių švenčių. Ir būkime toliau, draugaukime su muziejumi, ateikime ir kitais metais. Ir Zita kviečia visus prie kavos, bet aš dar noriu pasakyti, kad knyga nebūtų išėjusi, jeigu ne finansinė parama. Tai vat noriu tiesiog pasakyti, kad knygą parėmė Lietuvos kultūros taryba ir Panevėžio miesto savivaldybė. Tai vat toks tai.